Yra sakoma, kad kelionė niekada nėra tik nuotolio įveikimas, tai tiesiog laiko mašina, į kurią sėdame savo noru. Tai ne šiaip savo ekskursija, o paieška ir atradimai. Pažinimas plačiaja prasme. Šiandien vykstame į Latviją su tikslu apsilankyti Viecaucėje. Viecaucės pilis tai ne tik įspūdingas architektūros paminklas, bet ir vieta, kur gyva istorija bei kultūra susipina su šiandienos gyvenimu. Lankydamėsi čia galime pažinti mūsų artimiausių kaimynų latvių paveldą, pasigrožėti istorinės pilies didybę ir pajusti, kaip senovės dvasia išlieka aktuali ir šiuolaikiniam žmogui. Šiandien yra šeštadienis, rugpjūčio 16 diena ir mes lankomės kaimyninėje Latvijoje, būtent Viecaucėje, kitaip sakant, šalia Aucės nedidelio miestelio, kuris yra taip pat netoli sienos su Lietuva. Jeigu važiuotume nuo Naujosios Akmenės iki Aucės, iš tikrųjų yra labai trumpas atstumas. Ir mes, galima sakyti, tęsėme kelionių taip pat ciklą po Livonijos pilis. Ši pilis nėra galbūt tipiška Livonijos laikų pilis, ji pradėta statyti XIX amžiaus pradžioje. Tai yra neogotikinė pilis, kartais vadinama tiesiog Viecaucės dvaras, yra įvairių statinių kompleksas, taip pat yra puikus parkas. Ir šiuo metu čia yra turizmo kultūros centras, taip pat yra viešbutis, vyksta įvairūs renginiai, parodos, taip pat galima apsistoti, tai yra apsigyventi. Ši vieta taip pat siūlo apgyvendinimo paslaugas. Tikrai įdomi istorija, įdomus pilies kompleksas. Mes, kaip visuomet, stengsimės maksimaliai apžiūrėti ir, kaip sakoma, papasakoti visiems besidomintiems istoriją, ne tik istoriją, būtent taip pat ir šių dienų Latviją. Okay, today is Saturday, 16th of August, and we are visiting our neighbor country, Latvia, brothers and sisters. And currently we are in so nice castle, so-called Viecaucė castle. And we asked a young lady, worker here, and she is going to introduce shortly some information about this castle, please. Yes, hello, I'm Emily. I'm working here for just a month, but yes, the place has been built in 1843. Here lived Graf Mennen with his family and for 5 generations before Agrārā reform in Latvia, but sadly this place has been ruined for 3 times in total, starting with 50 years revolution, when revolutionaries came here and burned the place down, starting at 6 p.m. until the until the 3000. And then after 50th revolution, Mennen himself rebuilt the place again, but not in neo-Gothic style as it was before. But yes, and then came World War I. Here was the German army, came Russian army, and ruined this place a little bit. And but then it was rebuilt again. Then here came Latvia's Agrārā reforma. Nowadays we work as tourism object where people can come and see the castle. Also, here happens many events. For example, next week here will be wedding, and also many
malls, and yes, and here also people can sleep or book this place to sleep here. Here can stay up to 20 people, and yes. And Yes. Thank you very much for this nice introduction. Paldies. Paldies. Na, Vetraucės pilis yra Latvijoje, kaip jau supratome, netoli Aucės miestelio, būtent Dobelės savivaldybėje. Ji yra neogotikinio stiliaus pilis, pastatyta XIX amžiaus pradžioje, maždaug 1843-45 metais pagal grafų Karlo Medemo užsakymą ir vokiečių architekto Friedricho Štiulerio projektą. Pilies kompleksą sudaro žinoma pati pilis, taip pat klėtis, arklidės, sodininko namas, vaizdingas parkas, tvenkiniai ir liepų alėja. Na, visa tai suteikia ypatingą žavesį ramiai mažo miestelio aplinkai. Na ir kaip jau minėjome, šiuo metu Vetraucės pilyje yra turizmo ir kultūros centras. Na, lipame į pilies bokštą. Čia keliose aukštose yra eksponuojamos parodos, būtent Vetraucės pilyje, ypač vasaros sezono metu, rengiamos Latvijos menininkų įvairių kūrybinių darbų parodos. Na, tai leidžia lankytojams taip pat susipažinti su šiuolaikinio meno kūriniais. Na, pavyzdžiui, trečiajame aukšte yra nuolatinė ekspozicija skirta Vetraucės istorijai, jos savininkams, taip pat Aucės miesto ištakoms, na ir eksperimentinio ūkio įkūrimui 1921 metais. Kaip jau minėjome, Vetraucės pilis yra neogotikinio stiliaus pastatas, būtent neogotikos architektūroje, kuriai ir priklauso ši pilis. Būdinga grįžimas prie viduramžių gotikos formų ir konstrukcijų, tačiau ją interpretuojant per romantizmo ir istorizmo estetiką. Neogotika pasižymi gotikinio stiliaus detalių ir konstrukcijų atgaivinimu, dažnai taikant dekoratyvinius elementus, tokius pavyzdžiui kaip smailūs bokštai, dekoratyviniai langų apvadai, bokštelių smailės ar ažūriniai motyvai. Taigi, Vetraucės pilis yra tipiško neogotikinio dvaro ansamblio pavyzdys. Pilies architektūra sukuria ramybės ir istorinės praeities atmosferą. Reikia pasakyti, kad šis architektūrinis stilius tiek Lietuvoje, tiek Latvijoje buvo populiarus XIX amžiaus viduryje ir pabaigoje, kai daugelį dvarų ir bažnyčių buvo pasitelkiami gotikos stilistikos elementai. Vetraucės pilies konstrukcija ir formas akivaizdžiai išreiškia neogotikinį
architektūros romantizmo stilių, derinanti dekoratyvinius architektūrinius elementus, žinoma, su funkcionalumu ir estetika, tinkančia dvaro gyvenimui XIX amžiaus pradžioje. Taip pat reikia pasakyti, kad pilies statiniai iš esmės išlaikė istorinį charakterį, nors 1905 metais dalis pilies buvo sudeginta ir atstatyta tik 1907 metais. Būtent gaisras kilo 1905 metais revoliucijos metu, dalis pilies sudegė ir prarado savo pirminę interjero apdailą. Vėliau, kaip sakėme, ji buvo renovuota, tačiau ne taip prabangiai kaip savo aukso amžiuje XIX amžiaus pabaigoje. Na ir šiuo metu atrodo tikrai kukliau. Paskutiniai pilies renovacijos darbai buvo atlikti 1988–1993 metų laikotarpiu. Iš ūkio buvusių pastatų išliko XIX amžiaus klėtis, sviestinė ir sodininko namas. Prie dvaro taip pat yra parkas su tvenkiniais, kaip jau minėjome. Pilyje taip pat yra ekspozicija skirta drabužiams ir latvių tautiniai aprangai. Ji leidžia lankytojams susipažinti su istorinė Latvijos apranga, jos tradicijomis ir stiliumi. Taip pat eksponuojami įvairūs drabužių pavyzdžiai ir aksesuarai. Minėta ekspozicija, kaip ir kitos, yra dalis pilies kultūros ir istorijos centro veiklos, kur lankytojai gali daugiau sužinoti apie pilį, šeimininkus ir vietos gyventojų tradicijas. Tai ne tik drabužių paroda, bet ir be abejo edukacinė erdvė, suteikianti galimybę geriau suprasti latvių tautos istoriją per jų kasdienius ir šventinius drabužius. Taip pat reikia pasakyti, kad pilies patalpose yra erdvės seminarams, konferencijoms, banketams ar šeimos šventėms, todėl jos yra pritaikytos ir viešiesiems renginiams. Po Latvijos žemės reformos 1920 metais dvaras buvo nacionalizuotas ir tapo Latvijos universiteto nuosavybė. Jis buvo naudojamas kaip žemės ūkio studentų praktikos vieta. Antrojo pasaulinio karo metu dvaras buvo smarkiai apgadintas sovietų, kaip visada, ir žinoma vokiečių kariuomenės. Po karo dvarą perėmė Latvijos gyvybės mokslų ir technologijų universitetas, kuris rekonstravo pastatą. Dvaras, žinoma, neteko didžiosios dalies likusio interjero, nes kambariai buvo perplanuoti ir pritaikyti mokslo tikslams. Kaip jau paminėjome, čia yra Latvijos gyvybės mokslo ir technologijų universiteto mokymo ir tyrimų ūkis Viecauce. Jis yra gana unikalus ir įvairiapusis švietimo ir mokslinių tyrimų centras. Jis veikia kaip daugiafunkcinis ūkis, užsiimantis tiek augalininkystę, tiek gyvulininkystę, įskaitant veislių sėklų auginimą ir selekciją. Viecauce yra vienintelis valstybinis ūkis Latvijoje, skirtas tyrimams ir eksperimentiniams gyvulininkystės ir veterinarijos srityje vykdomiems tyrimams.
Vecaucės pilies parkas yra istorinė ir estetinių požiūrių taip pat svarbi pilies ansamblio dalis. Jis užima apie 13 hektarų plotą ir buvo užsodintas prie pilies XIX amžiaus viduryje. Parkas, kaip matome, pasižymė vaizdinga aplinka, kurioje yra tvenkiniai, liepų alėja ir žinoma įvairių rūšių augmenija, kuri suteikia ramybės ir žavesio mažo miestelio gyvenimui. Apsilankymas Vecaucės pilyje tikrai paliko įspūdį savo neogotikinę architektūrą ir įdomių gražių parkų. Nors dalis interjero neišliko, erdvės vis dar skleidžia didybę, leidžiančią pajusti XIX amžiaus pilies dvasią. Na kągi, apsilankymas Vecaucės pilyje tikrai buvo prasmingas. Lankantis tokiose vietose mes kur kas geriau suvokiame savo regiono praeitį, išmokstame įvertinti architektūros paveldą ir žmonių kūrusių šias vietas palikimą. Tai skatina pagarbą tradicijoms, ugdo kultūrinį sąmoningumą bei stiprina ryšį su savo kraštu. Be to, tokios išvykos tampa gyvų mokymosi būdų. Jos padeda suprasti istoriją ne tik iš knygų, bet ir patiriant ją savo akimis.